Tu jauti, kad pasisekė, kai matai, kad mokiniai išeina super happy iš pamokos? Kaip geras žvejys, neišduodat žuvim vietų, reiškia, tai turi metodus, kur negaliu paaiškinti, ar nenoriu sakyti. Tiesiog jau neturi nei kur rankų, net ir taip noris pasakyti metodas. Koks metodas? Aš kartais nesakau, jūs pasijunkit per pertrauką tos muzikos, nes pati jaučiu, kad atsipalaiduoja. Tai aš tikrai eičiau į koncertą dar labiau išsikau. Kiekvienas mūsų mokesčių laidos epizodas būna labai įdomus ir išskirtinis, nes jame visą laiką pačios išskirtiniausios asmenybės, kurios susijusios yra su pedagoginiu mokslu. Šį kartą mano svečiuose yra jau, galima taip sakyti, tvirtai koja įdėjusios mokytojos ir šiandien aiškinsimės, ar mokytoja būna mokytoja tik tai mokykloje, ar po pamokų jos irgi mokytojos, ar jos susitinka, kalbasi, lyginasi, kas užduoda daugiau namų darbų ir iš vis, ar mokytoja gali turėti kokią nors hobį. Tai toj pasiaiškinsim ir pakalbėsim apie tai su dviem žaviom damom. Tai yra pirmiausia Vilniaus lietuvių namų, lietuvių kalbos mokytoja Greta Botyriūtė Skiotienė. Sveiki. Bei Vilniaus Gabijos progimnazijos ir Karalienės Mortos mokyklos geografijos mokytoja Karolina Ginkė. Taip, bet aš esu gimnazijos mokytoja, ne progimnazijos. Atsiprašau. Prašau. Toks užbraukiau. Tai sveikinu su kaip čia pakilusiam pareigom. Sakykit, prašau, klausimas tikriausiai būtų abiejoms. Gali turėti mokytojas hobį, ar mokytojas po pamokų galint tik tai patikrinti namų darbus, pavalgyti vakarienį ir įtmėgoti? Sunkus klausimas, nes, tarkim, mano atveju, tai darbas yra mano hobis. Nes realiai, ne, grįžti, ten namų darbus tikrini arba netikrini. Tiesiog dvejetų surašai? Ar dvejetų surašai, bet, čia viskas žodžiai įgoja. Nutaikyti šiandien. Kodėl sakau, kad hobis, nes realiai grįžus po pamokų sėdi prie projektų, kuris irgi yra susijęs su švietimu. Pavyzdžiui? Pavyzdžiui, šiuo metu kuriam pagal lituanistinio švietimo integruotą programą lituanistinėms mokyklėlėms užsienyje tokią elektroninę priemonę kaip vadovėlį su interaktyviom užduotim. Kad būtų lengviau mokytis lietuvių kalbos. Taip. Tai jūs, taip nušviesiu dar mūsų žiūrovus, ką žiūri, esate lietuvių kalbos mokytoja, ne, kaip čia, native Lithuanian, bet ne tiem, kam yra, kaip čia pasakyti, pirminė kalba lietuvių. Taip. Ta kalba, kuri nėra gimtoji, tai kaip užsienio kalba lietuvių kalba jiems. Tai ar sunku mokyti, nes daug kas skundžiasi, lietuvių kalba, kaip paukščiai sako kalba, sudėtinga ir gramatika, ir rašyba. Ar skundžiasi tie, kas mokosi, kad lietuvių kalba per sudėtinga? Aš tai sakau, kad tai yra mitas. Realiai reikia paimti, pačiupinėti, pabandyti ir surasti tam tikras struktūras, tam tikrus modelius ir tada tu matai, kad nėra čia lietuvių kalba, ta paukščių kalba. Išmoksta ir lietuviškai, ir žemaitiškai, ir dzūkiškai, kaip reikia. Karolina, jūs turite kažkokių tai hobių? Kokia jūsų pamokinė veikla? Nes jūs dabar, jeigu jūs dviejose mokyklose dirbat, tai jūs visą parą dirbat, aš kaip suprantu, be išeiginių. Ne, nedirbu visą parą, bet hobių turiu ir turiu tikrai nemažai. Šiais metais, tiksliau jau 2 metus studijuoju magistro studijas, po pamokų tiesiai studijas. Ir dar taip pat žaidžiu krepšinį. Tai hobį turiu, aišku, reikia laiko, reikia gero laiko planavimo, kad viską suspėti, bet stengiuosi kaip galiu, kartais reikia kažką paaukoti, be abejonės. Ką aukojat? Ką aukoju? Sunku pasakyti, bet tokia jau ta mokytoja dalia dažnai reikia... Miega? Taip. Tai miego laikas sutrumpėja ir aišku, po tų hobių tu grįžti, tu turi dar pasiruošti pamokom. Nėra taip, kad tu nueisi nepasiruošęs į pamokas ir ypatingai, kai nori pravesti gerą pamoką, turi dar daugiau ruoštis. Tai tikrai to užtrunka. Kas yra gera pamoka? Man gera pamoka yra, kur tu jauti, kad pasisekė, kai matai, kad mokiniai išeina super happy iš pamokos. Arba ploja po pamokos. Ne. Mokytoja, wow. Bet žinokit, tikrai ne kartą, ne vienas tiksliau mokinys, tarkim, įsivaizduokim, gimnazistas 10-okas prieina, sako, mokytoja, buvo gera pamoka, o šitas buvo wow. Tai tada tu supranti, kad buvo verta sėdėti, galbūt jau po 12, bet buvo visai smagu. Ir tuo pačiu tu išmoksti ir iš vaikų, tai tas įdomu.
Jūs išmokstate iš vaikų ko, pavyzdžiui? Neklausyti pamokos. Ne, aš išmokstu galbūt pakeisti požiūrio kampą, nes kartais aš ruošiuosi pamokai ir net nepagalvoju, kad galbūt tema gali pasisukti visą kitą kryptimį, ne? Tai būna labai smagu, kad galiu padiskutuoti ir kadangi turiu daug paralelinių klasių, tai galiu tą temą praplėtoti kitose. Turite minį, kad sujungti. Čia ką tik sakot, kad buvo paklaustas toks ir toks klausimas, jaunimas, ką jūs galvojate, ne? Aš turiu 70 klasės, tai vienoje pamokai pravedžiau vieną temą, žinau, kad kitai irgi patiks. Tai va. Ok. O galite sakyti, prašau, mokytojo profesija, visgi tai čia yra gyvenimo būdas, tai negali būti tiesiog. Nors aš esu girdėjęs, kur pedagogas turi didesnį hobį už savo darbą, sakykime, ir į darbą nueina tik tai pinigų užsidirbti, ar ne? Būna ir taip, visur būna taip. Ne, mūsų darbose visuose. Bet jeigu, sakykime, dirbti su meilė ir atsidavimu, ar ne, jeigu tai yra tavo pašaukimas, tai tampa ir tavo gyvenimo būdu, ar ne? Aš tai manau, kad neabejotinai. Nes laimingas žmogus yra tas žmogus, kuris sėdi savo rogėse. Jūs jaučiate savo rolę? Aš labai laiminga. Tikrai atradu save ir matau, kad pedagogika ir apskritai darbas mokykloje, tai tam lubų nėra, ypatingai kūrybiškumui. Gerai, tau, kaip jūs žmonės mato, kai, sakykime, jūs pasakot, kad jūs esate lietuvių kalbos mokytoja? Bando prie jūsų ten taisyklingiau kalbėti, raiškiau reikšti savo mintis. Arba gal klausia, kaip čia kirčiuoti? Taip, labai iš tiesų įsigasta ir stengiasi ir taisyklingiau kalbėti ir kirčiuoti ir ten gramatinės formas naudoti. Nu, tikrai. Buvo gal kažkokia situacija? Tikrai, ojei, į kirpyklą elementariai tave šukuoja ir sako, oi, aš tai čia biški, čia Rusija, bet aš nelabai gerai kalbu, bet, sakai, atsipalaiduokit, aš nedariu. Aš galvoju, kad tada jūs tada aš tik kartą. Tai gerai, aš jums tiesiog už tai mažiau sumokėsiu. Ne, bet iš tiesų yra buvę situacijų, kai klausai ir tarkim, metodas. Ir tai tiesiog jau neturi nei kur rankų dėti ir taip noris pasakyti metodas. Koks metodas? Dažnai tenka laikytis. Būna. Arba kartais girdi, kad... Klausimas. Kaip neteisingai klausimas, sakyti, aš turiu klausimą, noriu paklausti. Noriu paklausti jūsų klausimą. Medžiaga, tai čia kirčiavimo dalykai, bet tarkim būna tam tikri iš metodinės pusės dalykai. Aš pati vedu nemažai seminarų mokytojams apie kitakalbių mokymą. Na ir šiandieninė situacija, žinom, ar ne, ukrainiečių labai daug pas mus į Lietuvą priplūdo ir vedame seminarus ir tiesiog netikėtai kirpykloje kalbasi kirpėja su lietuvių kalbos mokytoja. Sako, tai ką jūs darot su tais ukrainiečiais? Sako, pasodinom, sako, klasės gale, sako, davėm planšetę, nusiskanuoja, sako, tekstą, ir ten dirba su klase. O, Dieve. Tikrai ne taip. Ir taip sėdžiu. Greta, patylė, Greta, tik nieko nesakyk, nekomentuok, tu nedarbė, tu seminaro dabar nevedi. Jau matau, mintis tokios, o rankos pačios raitojasi. Tuoj aš jums papasakosiu, kaip yra. Matys sėdžiu čia dar. Tylėk. Sunku kartais susilaikyti tikrai ir nesusilaikau, bet, Tenka ukrainiečius mokyti lietuvių kalbos? Teko, tikrai. Kaip jiems sekasi? Aš manau, kad viskas priklauso nuo motyvacijos, bet realiai, kiek man teko susidurti, tai tikrai labai gabūs vaikai ir labai gerbintys mokytojai. Karolina, tai koks tas gyvenimas yra pedagogo iš tikrųjų? Papasakot, kaip klausimas būna, ar yra gyvenimas po mirties? Tai yra kažkoks gyvenimas po mokyklos. Aš suprantu, daug dabar suryja gyvenimo mokslas ir panašiai, ar ne, bet klausimas gal toksai. Tenka susitikti su kolegomis, eiti kažkur kartu, ar ne, ten, žinau, kiną, pavakaroti ar dar kažką. Kalbatės apie kas daugiau namų darbų uždavė. O, žinokit, vaikam tiek namų darbų uždaviau, kad jie visą savaitgalį galvos nepakels. Tokių nebūna? Nebūna, bet tikrai labai smagu išeiti su kolegom. Mes kaip tik atradome šiais metais tos paskutinius mėnesio ketvirtadienius kartu, kurie kaip tik atrodo ne tik mūsų artina, kaip tokia didelė mokytojų klasė, bet tuo pačiu ir kaip jūs sakot, pabendrauti ne tik apie tai, ką tu dirbi, arba ką tu mokai, arba kaip kokiai klasiai sekasi, bet tiesiog pažinti vienas kitą. Tai būna tų vakarų su kolegom ir jie tikrai būna labai smagus. Ok, ką jūs veikiat? Papasakokit. Labai geras klausimas. Be smulkmenų.
Be smulkmenų. Be smulkmenų. Kaip čia? Be leiblų. Ne, nu tai be abejonės. Einat į bowlingą, pavyzdžiui, nes tu neįsivaizduoji, kad jūs susėda mokytojai prie apskrito stalo ir Karolina neblogai Maikį, iš kur pirkote? Žinai, nėra taip. Jūs einat kažką aktyviai veikti, ar pasyviai, ar tiesiog pas kažką į svečius, žinai, kaip tai atrodo? Kartais einam tiesiog pasisėdėti, galbūt po tos dienos, po renginių įvairiausių mokyklos, nes jų turime begalybę tikrai renginių, atrodo vienas baigėsi, jau kitam ruošiesi. Tačiau labai smagiai mums pasiteisino protmušiai, kai galim ne tik pasijuokti, bet tuo pačiu ir išbandyti komandas. Protmušis iš ko būna? Atspėkit, kuris mokinys nekeičia lankelio jau 2 savaitės. Ne, tiesiog būna bendrai temos, mes ten surašom, kokių temų norėtumėm, tai būna ir apie pasaulį, apie Vilniaus tos pačius barus, tiesiog įdomių klausimų susijęti galbūt su geografija, kadangi esu geografijos mokytoja, tai vėlgi atrodo net pats Vilnius mums leidžia atpažinti pasaulį iš skirtingų perspektyvų, tai labai labai įdomu ir iš tiesų, yra laiko pasijuokti visiems kartu ir susibūriuoti, nes čia kaip žaidėm vieną kartą protmušį, tai buvo dinozaurių komanda, tai būtent tos seniausios mokytojos, kaip tai benuskambėtų. Dinozaurų, jos pačios taip pasivadino? Taip, nes, tipo prieš istoriją, o mes iš tiesų labai galiu pasidžiaugti, kad iš tiesų esame jaunas kolektyvas, labai jaunas kolektyvas ir nėra to tokio skirstimo, kas vyresnės mokytojos, ten jaunesnės, bet labai smagu pasijuokti iš to kartais. Būna mokytojai turi pravardės. Ar jūs esate turėjusios pravardės? Ar turite, ar žinojot, ar girdėjot? Aš kaip tik pasakyčiau, šiais laikais vaikai nebėra tokie kūrybingi, pravardžių nebegirdėsi, dažniausiai mokytojus vadina pavardėm, kas iš tiesų būdinga tiek gimnazijai, kur atrodo gimnazistai, jau vyresni. Krikatauskinė. Tai ne, tai žinokit, visas vadina pavardėm, tai nepasakyčiau, o pavyzdžiui, kitoj mokykloje tai vardais, tai irgi toks santykis. Čia aš manau, kaip tu mokyklai galbūt sukuri sistemą ar leidi vadinti vardu, o jeigu neleidi, tai jau turbūt jau tada pavardę vadina. Greta, yra jums tekę turėti pravardę? Taip, kad vadintų, turėtum kažkokią tą nuolatinę, tai ne, bet čia paskutinės pamokas. Devintokai praktikavosi viešam kalbėjimui, viešai tai kalbai. Ir, aišku, aš juos labai spaudžiau, noriu paruošti. Sako, mokytoja, jūs tikras gretonizauras. Gretonizaurė? Jo, ta prasme, kad... Terorizauras. Kaip jisai? Sako, norit iš mūsų, jau nežinau, sako, įspaust ten paskutinę vasaros dieną viską, kas ten gali išbėgti. Sako, taip, aš noriu, kad jūs ateitumėt pasiruošę. Mano tikslas toks yra. Sunku pratybose, lengva kare. Taip. Karolina, kaip yra su dabar, jūs per 2 mokyklas dirbate? Taip. Aš šitą dalį suprantu, aš irgi dirbu per 5 darbus, bet ne tik tai dėl to, kad man patinka 5 darbai. Kodėl jūs 2 mokyklose dėstat? Tai iš tiesų iš pradžių man nesusidėjo pilnas krūvis, tai aišku, be abejonės tu nori ir užsidirbti, tai dėl to reikėjo ieškoti alternatyvų, kad susidaryti tą pilną krūvį, dėl to kitais metais jau pereisiu į vieną mokyklą, nes jau tas krūvis susideda, bet kas yra smagu, kad aš turėjau galimybę patirinėti ir valstybinę mokyklą, ir privačią, ir iš tiesų jos nieko nesiskiria. Aišku, skiriasi galbūt tik ugdymo sistema, tas požiūris į vaiką, lankstumas nuo ugdymo plano ir panašiai, bet aš tai džiaugiuosi, nes patirtis yra milžiniška, atrodo, jeigu aš būčiau dirbus vienoje mokykloje, dabar turėjau galimybę palyginti. Dvigubai daugiau patirties. Taip, ir žinoma, amžiaus tarpsnių skirtumas irgi tai leido pasižiūrėti į vaikus, į mokinius iš skirtingų perspektyvų. Sakyt, visą laiką girdisi toks nuogastavimas kartais, kad sudėtinga, kuo toliau to sunkiau yra moksleivių sudominti kažkom. Ne. Turiu minėti, aš taip pasakysiu, kalbu apie vyresnius, kai jie tiksliai žino savo specialybę, pavyzdžiui, nuo 9 ar 10 klasės jie žino, ko nori būti ir žino, kad matematikos nereikės, tačiau kursai išeiti vis tiek privalo. Būna momentų, kai yra sunku sudominti ir motyvuoti truputėlį vaiką? Būna, bet aš visą laiką papasakoju savo istoriją, kad sakau, taip, aš visą laiką sakiau, kad man anglų kalbos nereikės, aš lietuvių kalbos mokytoja būsiu, ko aš su tą anglų kalbą darysiu, o štai, kaip gyvenimas turėdė, dirbu su užsieniečiais, teko dėstyti Vilniaus Gedimino technikos universitete Erasmus studentam, tai be anglų kalbos tu ne iš vietos, tada sakiau, matematikos tikrai nereikės, sakau, prisiekiu, sakau, nelaikysiu aš to egzamino. Ir, šiais metais teko padirbėti migrantų koordinatorę.
ir skaičiuoti kelio uždavinius ir tada galvoju, gerai, kad gal tą matematiką mokiausi. Tai va, tai tiesiog iš gyvenimo papasakoju tikrų tokių nutikimų, atsitikimų ir sakau, jūs niekada nesakykit niekada, nes jūs niekada nežino. Kada prireiks? Aš tai irgi dažnai bandau pasakyti, jūs nežinot, ko jūs būsite ateityje, aš nežinau, ko jūs būsite ateityje, jūsų tėvai taip pat nežino, todėl dabar mes ir turime mokytis pagal bendrą ugdymo programą, kuri mums leidžia įgyti žinias visur. Ir kur tu be ateityje be nukryptum, vadinasi, tu turėsi bent jau pagrindus. Tai aš manau, kad mes per mažai supažindinam mokinius, kas jų laukia ateityje, dėl to jie nepasiruošia tiek, kiek norėtų. Ir vat, kaip man sako, kai kažko nereikės, tai tau dabar to galbūt nereikia, bet ateityje. Ir tada kažkaip jie jau pradeda galvoti, nes mano 10-okai šiais metais rinkosi dalykus, tai tikrai nekartą teko diskutuoti, kad jūs renkatės profesiją ne gyvenimui, nes jūs galėsite dar nekartą ją pakeisti. Tai vat reikia keisti tą požiūrį jų, kad jie galvoja viskas, aš pasirinkau tik tos dalykus, vadinasi visą gyvenimą aš ten būsiu biochemikas. Ne, dabartinė situacija, ekonomika, apskritai mūsų gyvenimas leidžia mums pakeisti specialybę, tiesiog mums atsibodo, gerai, aš būsiu visiškai kito dalyko. Plius mešapas, man atrodo, kelios specialybės jungiasi į vieną. Taip. Ir panašiai. Ir šiaip tu gali pasibaigti mokymus ir būti, ko tu nori. Tai vadinasi, tu savęs nebepririši prie specialybės, visiškai nesvarbu, aš dabar esu geografijos mokytoja, galbūt ateityje aš to nebenorėsiu. Galėsiu galbūt užsiimti gidavimu, jeigu norėsiu pasibaigsiu gido kažkokią licenciją ir galėsiu dirbti. Tai aš manau, kad mums reikia parodyti, kad pasaulis tikrai yra lankstus, tik reikia norėti mokytis. Tai va. Apie mokytojos profesiją dar iš tikrųjų, ar ne? Kas jūs įkvėpia, pavyzdžiui, jūs sakot, ruošitės, ar ne, tarkim, pamokom? Ir aš nežinau, čia geras gal palyginimas, žinau, Arūnas Valinskas ten ryte atsikėlęs būtinai turi sugalvoti ten 10 klausimų savo laidai ir ten tam tikrus niuansus padaro, kol pasisiot nueina. Neleidžia savo pasisioti iki to. Sakykim, kas įkvėpia kurti, ruoštis pamokoms ar ne, kažkaip atrasti naujų būdų, sudominti žmonės, sudominti moksleivius ar ne, kaip čia taip, integruotis, įsigilinti pamoką ir jos klausytis, sužinoti naujų žinių ir paskui eiti ir dėkoti. Mane tai įkvėpia metodai, nes jų yra daugybė, jų vis naujų atsiranda ir tu turi tokią lygą, profesinę lygą išbandyti visus. Tai va dėl to. Ir tu bandai, kaip suveiks. Aišku, būna, nepavyksta, bet tada bandai kažką pakeisti iš savo pusės. Kaip mano kolegė man patarė, sako, tu jung metodus. Pabandyk, sako, aš bandau 3 kartus jungti ir pavyksta. Ir žinokit, labai gerai, žinokit. Aš tiek esu primaišius visko, kad kartais, kai reikia kolegam papasakoti, nes mes labai mėgstam mokytis vieni iš kitų, mes lankomės vieni kitų pamokose. Tai labai smagu, kai gali perduoti tą savo žinią ir sako, o iš kur čia tas metodas? Čia kelių miksas, labai sunku paaiškinti. Tai jau gaunasi kaip ir mano metodas. Taip. Tai aš kaip supratau, jūs kaip geras žvejys neišduodat žuvingų vietų, reiškia, tai turi metodus, kur negaliu paaiškinti, ar nenoriu sakyti. Ne, mes žinokit, aš kaip tik galiu džiaugtis, kad jeigu palyginčiau vėlgi tas mokyklas, tai privačiai laisviau įsileidžia pamokas, laisviau leidžia mokytis, laisviau dalinasi informaciją iš savęs, tai prasme nieko neslėpia. O privačioje dar dažnai mokytojas, aš pats sugalvok, aš tą dariau. Trumpa kažkokia intriga, o daliau nepapasakos. O kuo aš galiu susidurti, kad kartais privačioj tikrai man paduoda viską, tik tu pati jau suvaldyk, suvairuok tą laivą, kaip tau seksis. Formuliai parodo, ne? Taip. Įkvėpimas? Įkvėpimas, aš sakyčiau, kad greičiausia dalinti su kolegom. Man tai vienareikšmiškai, kadangi vedu daug tikrai seminarų ir pasidalinti tai, kas man pavyko, tai man yra didžiausias įkvėpimas. Ir kaip paskui pasako, kaip gerai pavyko šitas metodas, kaip puikiai mes dirbom. Tai va. Pritariu. Kaip mokytojai ilsisi? Aš nesu nesikį girdėjęs, kad mokytojos pagrindinė užduotis yra pasiimti dar papildomai korepetitoriaus darbo valandų, tam, kad galėtų susikaupti kažkokią tai ekstra bonus on the side, kad pavasarį arba vasarą, ten rudenį, išvažiuotų iki Turkijos. Ar kažkur, į Turkiją aš turiu minį, kažkur pailsėti, Turkija, Ispanija, Italija, kažkur į užsienį pakeliauti. Kaip jūs ilsitės? Tai jau tokį, pavadinkim taip, ne dieninį poilsį, bet poilsis. Kas jums teikia malonumo, sakykime? Keliavimas į kalnus, žiūrėjimas į jūrą. Aš taip save matau, su pleduku tiesiog žiūrint į jūrą kažkur. Tai mano toks poilsis yra. Taip, bet čia vėlgi poilsiui nelygus, išvažiuoji į tuos šiltus kraštus, tu grįžti dar labiau pavargęs negu pailsėjęs. Tai, ką žinau, greičiausiai kažkoks toks pasyvus
namus pasitvarkai, knygą kokią gerą pasiėmė. Nes labai įdomu, mokytojai, koks, žinot, kaip jisai bendrauja su daug žmonių, skirtingos vaikai, daug jo energijos tokios yra, ar ne? Mokytojas kažkaip turi savo energiją susigražinti atgal į save. Aš suprantu, kad tai yra amžinas toksai varikliukas, kad dinamika, jie paduoda jums energijos, iš jos jūs dirbate, bet tam tikras pauzės vis tiek reikia daryti kartais. Taip, tikrai aš su to susiduriu, nes turiu... Šiais metais turėjau trečiadienis 9 pamokas, tai reiškia per dieną per mane prieina 200 vaikų. Tai tu po tų 9 pamokų sėdi toksai, Išsunktas. Taip, ne tai, kad išsunktas, tu tiesiog toksai pasimetęs tarp savo minčių, nes nuolatos, non-stop pas tave ateina vaikai, tai pertrauka mokytoja tas, mokytoja nes. Tai kas man labiausiai padeda, tai pasivaikščiojimai. Aš atradau pasivaikščiojimus jau karantino metu ir dabar po pamokų man išeiti bent jau valandą pasivaikščioti, net nereikia užsinuko. Tiesiog pasivaikščioti į mišką, pamiškę, tai labai, labai atpalaiduoja iš tiesų ir tada jau vėl galiu grįžti į įprastą rutiną. Apie mokslus galvojat, kaip einat palei mišką? Apie vaikus. Ar švilpaujat? Taip, galvoji, ką rytoj nuveikti. Kokią rytoj pamoką? Ką rytoj dar geras? O kokia čia gera pamoka? Iš tiesų, kaip be būtų juokinga, yra tos 2 medalio pusės, tai mokytojas niekada nenustoja galvoti apie mokyklą, nesvarbu ar tai vasara ar ne. Tu visada galvoji ir apie tos pačius vaikus. Jeigu dar esi auklėtojas, tai ką čia pasakyti, kaip čia pagirti, kaip čia galbūt paguosti, kaip informuoti tėvus. Tai ir aišku, tas ilgainiui mokslo metų pabaigoje atperka tą pažangą, galbūt kur tu įdėjai daug darbo. Tai aš nesakyčiau, kad viskas yra labai blogai, aš manau, kad viskas atsiperka su kaupu. Tai, tai jeigu kažkada būna sunku, tai dabar sunku. Ateis laikas, kai jau bus labai gera. Tai įdomus toks klausimas. Įsivaizduokime, penktadienis, 15:30 min. Ką mieliau veiktumėte? A. Savaitgalis roko koncerte, ar B. Savaitgalis spa? Spa? Aš tai čia į koncą. Išsikraut dar. Visiškai, žinokit, man labai patinka, kai ir mokiniai patys leidžia muziką ir mes galim kartu pasilinksminti, nes aš kartais net sakau, jūs pasijunkit per pertrauką tos muzikos, nes pati jaučiu, kad atsipalaiduoju. Tai aš tikrai čia į koncertą dar labiau išsikrauti. Spa, ne? Geras, okei. Pabaikite sakinį, kuris prasideda taip. Mokiniai net neįsivaizduoja, kad... Mokytojai irgi žmonės. Tiksliai akį. Taip, nes dažnai galvoja, kad mokytojas to nedaro. Ir ką aš dabar šiandien dar išgirdau iš mokinių, tai šita mokytoja jauna, tai jin gal ir daro. Tai galvoju, na jau ne, visi tai daro. Tai reiškia, kad ir mokytojai gali nueiti pasilinksminti, mokytojai lygiai taip pat gali galbūt eiti į koncertus, gali lygiai taip pat galbūt pikniką pasidaryti parke, lygiai taip pat maudytis ir taip toliau, nuo to pačiu atrakciono. Tai jiems tai būna labai keista, bet aš įsivaizduoju vaikus, kur mokytoja mato ant velnio rato. Žinai, tai man, kad jinai linksminasi. Tai man, kad tenka irgi, aš, pavyzdžiui, kartais, kai išeinu kažkur į miestą, tai jie, mokytoja, ką jūs čia veikiat? O ką aš čia turėčiau veikti? Labas, mokytoja. Jo, o ką arba bare susitinki. Arba oro uoste. Ne, jeigu bare, tai man teko vieną kartą, tai įeina mokiniai ir aš taip, sveiki. Sakau, ką jūs čia veikiat? Mes arbatos. Čia tokios nebūna. Jo, nebūna? Tai mes labai juokiamės iš tiesų, nes jie išbando, aišku, jų amžius jau leidžia jiems išbandyti, praslysti galbūt, bet jo, labai svarbu, kad jie suprastų, kad mokytojai irgi žmonės, nes dažnai jie laiko, kad kas dabar dar atsiranda, išmaniosios technologijos leidžia jiems rašyti per Messengerį, per visur, nuolatos. Ir kartais, kai man vakare parašo, aš tikrai atsakai kartais, jeigu jau rytoj mokyklą kažko ten konkrečiau, bet kartais tu supranti, kad jie to piknaudžiauja ir tu parašai, mane darbo valanda, tiesiog, aš nedirbu dabar. Piknaudžiauja, turiu minį, klausia, tarkim, kažko nesuprasdami namų darbų, pavyzdžiui? Taip, pavyzdžiui, parašo to 11 nakties, 12. Tai jie dabar tai išbando ir ypatingai po karantino tai atsirado ir tu turi aiškiai nubrėžti ribas, kad stop, aš irgi žmogus, aš po darbo nedirbu. Tai, o jie galvoja, kad mokytoja 24 valandas per parą. Aš įsivaizduoju, kaip penktadienis, 11:30, mokytojas su cigaretėm. Pakartok, prašau, biškį užduotinį. Neišgirdau, kaip sakei? Bet žinokit, tikrai tai būna. Arba kartais parašai, žinok, šiandien savaitgalis. Ir tu pailsėk. Tai kartais tenka ir jiems priminti, kad jau vėlu eik miegoti. Tai pailsėk. Aš, pavyzdžiui, tikrai nekartą esu rašęs, kur man 12 parašo, kaip daryti projektą. Parašiau, rytoj pakalbėsim, dabar eik miegoti, tiesiog pailsėk. Tau reikia poilsio. Tai va.
Iš tikrųjų, labai įdomus tas dalykas, tas betarpiškas bendravimas, nes dabar atsiradus, sakykime, tom visom socialiniam medijom, naujom technologijom, toks nusikirpo truputėlį ryšys, kai mokytojas tik tai yra mokykloje, ar mokytojas gali būti visada mokytojas, ar ne? Tai padeda ar trukdo. Iš vienos pusės, aš suprantu, tai yra pliusų, pavyzdžiui, informavimui lengviau mokytojus ten suburti, tėvus suburti, pavyzdžiui, sakykime, į kažkokią tai vieną čatą, ar mokinius į vieną čatą informuoti, priminti apie namų darbus ir panašiai. Bet kuo daugiau, pliusų ar minusų? Aš tai taip kažkaip žiūrėjau skeptiškai ir per mokymus, taip kažkaip tokį akcentą uždėjau, kad socialiniai tinklai tai yra socialiniai tinklai. Visgi, aišku, yra Tamo platforma ir yra kitos komunikavimo platformos skirtos grinai vaikam, mokiniam ir mokytojam, ir tėvam. Aš, tarkim, tokia kaip ir reklama, ar ne, mes Klasdodžio platformą naudodavom. Tai tikrai patogu, visi susijungia ir tu žinai, kad tai yra mokyklos erdvė, kad tai yra saugu. Aš gal tiesiog dėl to tokio saugumo, nes vaikas vis dėlto jis yra pažeidžiamas ir tikrai labai svarbu jį apsaugoti. Mano kitokia nuomonė. Aš manau, kad daugiau pliusų, nes aš galiu greitai pasiekti mokinius. Jeigu kažko neatsiskaitė, jeigu neįskaita, aš tiesiog per Messengerį skambinu, jeigu aš neturiu numerio, aš galiu greitai jį susekti. Jeigu aš tą mokinį mokau, bet neturiu kontaktų, tai aš greitai jį surandu Facebook'e arba Messengerį ir tiesiog greitai su juo susisiekiu. Tai čia yra žiauriai geras pliusas, tai žiauriai tai čia tiesiog. Bet iš tiesų tikrai labai geras pliusas, bet aišku, tu turi nubrėžti iš karto ribas. Tai dažniausiai, kai prasideda rugsėjo 1, aš dažnai jiem akcentuoju savo darbo laiką. Kad jūs galite man rašyti, informuoti mane per Messengerį, bet nenustebkite, kad aš jums neatsakysiu. Tai čia aš manau, kiekvienas mokytojas pagal save susidėlioja viską, bet tai yra tikrai daug lengviau ir man pačiai tenka su mokiniais bendrauti net per Snapchatą. Tai labai smagu, nes apie mokinius daug daugiau sužinai, nes jie tikrai nevengia atsiųsti istoriją apie save. Pavyzdžiui, kas buvo? Tarkim, labas mokytoja, o mes čia su Hebra sodyboje, ką jūs, labai per tą kokteilį, mokytoja, atvaryk, mes baseiną turim. Labai panašiai, jie buvo gimtadienį ir jie nepagalvoja, kad kaip fotkinasi, kas ant stalo matosi, nes jie dažnai to nepagalvoja. Jie kai siunčia nuotraukas arba kažkur keliasi, jie nemato, kas yra fone. Tai sakau, kaip vakarėlis, gerai. Svarbu, žinai, humoro jausmas. Tikrai, labai. Čia jau kaip, netimsi, nepridėsi. Jaunimas turi atrast, daryti, veikti, burtis, aš manau, svarbu viską paaiškinti, kaip reikia daryti. Sakykit, koks gyvenimo balanso receptas turėtų būti, ne? Koks viso to receptas turėtų būti balanso tarp bendravimo su mokytojais, su mokiniais, pilno atsidavimo savo darbų, sakykime, bet nepamiršimo ir savęs. Nes dažnai dabar mes girdim, ar ne? Mes atiduodam save ten socialiniai medijai, darbui, kitiems žmonėms ir panašiai, bet mes truputėlį prisimirštam gal save pasaugoti. Kaip galvojat, kada reikėtų matyti, jausti, žinoti arba atrasti, koks turėtų būti sveiko balanso rodiklis? Čia turbūt tik tai pajaust gali, kad jau stop. Kad tikrai negali pervertinti savo jėgų, nes mūsų sveikata kai kuriais atvejais tikrai yra svarbiau negu vaikai. Tikrai, noris kartais dušę širdį įsiplėšti ir ant stalo padėti dėl vaikų ir dėl savo darbo, bet tikrai reikia kažkaip pajaust tą momentą, kad jau stop, dabar aš ir dar mano šeima. Tai aš irgi pritariu, aš manau, kai tu kažko nebespėjai, reikia atrasti tą reikia ir aš galiu. Ta prasme, ką tikrai reikia padaryti geriau, o ką galiu, tai galbūt nukelti vėliau. Nes dažnai mes susidedame visko dabar, nors iš tiesų galbūt nereikia taip visko greitai ir atlikti. Tai čia, manau, padeda planavimas, ir be abejonės reikia neužmiršti, kad savaitgaliai yra skirti tau, o ne tavo mokiniams, tu turi pabūti su savo šeima, su savo artimaisiais. Tai aš manau, kad savaitgaliai yra vienas iš tų, kuris gelbsti, bet be abejonės, sekmadienį vakare tu ruošiesi pamokai. Koks jūsų palinkėjimas? Mūsų dabar stebi jauni žmonės, 11-okai, 12-okai, kurie planuoja rinktis mokytojo profesiją. Ką galėtumėt jiem palinkėti arba patarti? Mokytojo profesija, aš taip visą laiką linkiu ir sakau, kad nėra čia viskas taip paprasta, bet iš tikrųjų yra labai smagu. Ir svarbiausias dalykas, kad mokytojas jis nestovėtų vietoj. Ir mokytojo profesija yra tokia, kad tu nestovi vietoj. Tu nuolat teki, o jeigu tu pradedi stovėti, tu pradedi rūkti.
O kai pradedi rūkti, tai pradedi rūkti. Todėl, kaip ir sakau, labai dinamiška specialybė, labai smagi specialybė, na ir jinai iš tiesų be lubų. Tu kūrybiškumai galiu. Sky's the limit. Taip. Aš tai galbūt akcentuosiu tai, kodėl aš pati rinkausi būti mokytoja, tai dėl to, kad mokytojas yra amžinai jaunas, tu visada būni su jaunimu, tu visada žinai jų įvairiausius pomėgius, taip pat linksminėsi su jais. Na ir bendrai buvimas mokytojui leidžia tau nenustoti augti, nes kaip tu eini į darbą, tu jau dažniausiai, tarkim, į kokį ofisą, tu jau žinai, kad tu sėdėsi prie to kompo ir dirbsi. O čia atėjęs į pamoką, tu nežinai, kada kokia diskusija pasisuks kaip. Tu nežinai, kas nutiks, galbūt į kažkokie smagus gimtadieniai, galbūt kažkokių, galbūt ir liūdnesnių nutikimų, iš kurių tu mokaisi ir nuolatos įgyji patirties. Tai man apskritai mokytojo specialybė yra tokia labai labai spalvinga, kurioje tu nuolatos mokaisi kiekvieną minutę ir tuo pačiu savo energiją užkrauni ir kitus. Tai man labiausiai patinka, kai mokiniai iš savo pamokų, iš mokyklos išeina tikrai laimingi, nors ir buvo galbūt ta diena labai labai sunki ir taip toliau. Ačiū Karolina labai Jums, ačiū Greta. Buvo gera pamatyti ir kitą, ne tik tai mokyklos atrodo pusę. Mes dabar sužinojom, kad yra gyvenimas pasirodo ir po pamokų. Tai tiesiog noriu visiems priminti, kad nepamirškite pažiūrėti visus mūsų epizodus su nuostabiais mokytojais ir nepamirškite, kad mokytojas yra irgi žmogus.